Prašom, prašom, jūsų eteris. Ne. Aš norėjau atsiprašyti, kad daug atrėžti. Aš atrėžti, pasakyti kalbą, kaip atrėžti. Ne, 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 ne. Kada pasakysite? Tai pradedam, pradedam. Jau. Gerai, labą dieną, ponas ir ponai, sveiki susirinkę šį tamsų kovo 13 vakarą 27 auditoriją, pasiklausyti mano kalbos, mano gimtų kapatų kalbos, kuris atvyko iš labai tolimų kaimelių. Prie pat jūrų. Ne pat ką, 20 km. Bet nesvarbu, iš tokio mažo kaimelio, kvietinių, kurios rodė per televizorių šeštadienį, kadangi mes tokie esam žmonės, kurie mėgsta skūstis, visus kritikuoti. Ir ten mums parodė, kaip mes visus skundžiamės ir panašiai. Bet iš tikrųjų, aš visų jūsų labai laukiu ten, jeigu būsit pajūry, man paskambinkit, privažiuosiu jums parodysiu. Įdomiausias vietas, nes jūs galvojat, kad šitie kelyje, vilnius, bet žinokit, pamatytumėt pajūrį, būtų ir ten įdomu. Ir turbūt kažką kitą apie save pasakyti, ir tokia kvailystė, aš gal prisiminiau, kad 7 klasė buvo nusidažęs plaukus mėlynai, vaikščiojus ir plaukai. Ir visą gyvenimą svajojau būti radijo vedėju, bet kaip matot, nelabai man tai pavyktų. Ačiū. Ačiū, labai ačiū.